Į restoranus mes einame dėl 3 priežasčių. Pirma, tai susitikti su draugais ir praleisti laiką linksmoje kompanijoje. Antra priežastis – pasimėgauti skaniais gėrimais. Ir trečia, manau pati svarbiausia, tai yra maistas, geras ir skaniai pagamintas. Na, o ar mums tai pavyko, sužinosite pažiūrėję šį filmuką iki galo. Su draugų porele šį kartą užsukome pavakarieniauti į restoraną Mišelė Kaune. Kadangi tą dieną labai norėjusi švęsti šventę, tai meniu analizai laiko daug neskyrėme ir už kelių minučių, ant mūsų stalo gėrimai. O apie gėrimus pasakysiu trumpai, kokteilius jie gaminti čia tikrai moka. Venecijos frita lasdelės buvo galima ne tik akis paganyti ar gražių nuotraukų pasidaryti, bet tai buvo ir puikus užkandis prie alaus. Tos dienos atradimas mūsų kompanijai buvo arančiniai. Jei čia užsuksite, būtinai jų paskanaukite. O jau po puikios įžangos su užkandžiais su nekantrumu laukime pagrindinių patiekalų. Į klausimą, ar riebus katinas galėtų būti veganu, atsakau, kol kažkas keps tokius skanius steikus, manęs gyvenime veganu nepadarysite. Risoto su jautiena galėjo pasigirti ne tik gražių patiekimų lėkštėje, bet ir puikių skonių. Draugams labai patiko mufuletas su kumpiu bei jų išsirinktą pica. O sulaukę pasiūlymo paskanauti, žinoma, kad su katinienė neatsisakėme. O ir vargu, ar matydamas kas tokį grožį lėkštėse, tokio malonumo atsisakytų. O kol mūsų damos mėgavosi desertais, aš rezervavau stalelį čia kovo 8 dienai, tad rekomenduoju ir jums čia apsilankyti.